Dvyliktoji dalis - gyventi Eucharistiją. Ar tu buvai ten, kuomet nukryžiavo mano viešpatį? Tokio klausimo vienas juodaodis dainininkas stebindavo savo klausytojus. Buvai ten, kuomet Jėzus sėdosi su savaisiais valgyti paskutinės vakarienės, pavyzdžiui, paveikslus ar taip toliau. Visi istorijos įvykiai įvyksta tam tikru metu. Vėliau jie sugeria praeitis, viskas praeina. Bet su slėpiniais yra kitaip. Slėpinys yra Dievo amžinybėje. Išlieka dabartyje bėgant amžiams. Teologinis tikėjimas yra raktas įsiskverbti į slėpinį. Įsteigdamas Eucharistiją Jėzus sakė, tai darykite mano atminimui. Atminimas nereiškia prisiminti kažką, kas įvyko. Tai reiškia sudabartinti ir paversti tikrovę didžiulę paslaptį, prasidėjusią per paskutinėje vakarienę. Paslapties atminimas mums dalyviams suteikia galimybę drauge su Jėzumi ir su savaisiais sėsti prie jo stalo. Tai, kas sudabartinama ir švenčiama šventosiuose mišiuose, yra velykinis slėpinys, dieviško išganytojo kančia, mirtis ir prisikelimas. Tai, kas įvyko Jeruzalėje prieš 2000 metų, vyksta čia ir dabar. Mes dalyvaujame šiame įvykyje, kai jį išgyvename tikėjimu. Tai mums pasitarnauja, kuomet priimame tikėjimu ir dalyjame su kitais. Dievo slėpiniai tuo turtingesni malonėmis, kuo labiau dalyjamės, nes visi esame to paties kūno nariai. Argi duona, kurią laužome, nėra bendravimas Kristaus kūne? Jei viena duona, tai ir mes daugelis esame vienas kūnas. Mes juk visi dalyjamės vieną duoną. Kai kurie skundžiasi, nieko nepasisėmė iš šventųjų mišių, reikėtų jų paklausti. Ar atneši ką nors ateidamas į šventąsias mišes? Atneš savo darbą, nuovargį, kančią, džiaugsmą, net savo nuodėmes ir vargingumą. Taip mišėse atrasi daugiau, nei galėtum įsivaizduoti. Viską, ką paukoji Dievui, yra pašventinama ir perkeičiama. Šventasis Paulius sako, paukoti savo kūnus kaip gyva šventą Dievui patinkančią auką, kaip dvasinį Dievo garbinimą. Šventasis Petras Krisologas komentuoja, tu pats esi Dievo auka ir kunigas. Nenuvertink to, ką Dievo galybė tau suteikė. Tavo širdis tampa altoriumi, o savo kūną atnešk viešpačiai kaip auka. Koks nuostabus tampa gyvenimas, kai jis tampa auka, suvienytas su Kristaus auka. Kiekvieno dienos metu įvairiose žemės kampeliuose yra aukojamas šventosios mišios. Didelė išmintis sujungti savo gyvenimą, ypač savo artimųjų, bažnyčiai ir pasaulio kančia su Kristaus kančia. Savo kūnę papildau, ko dar trūksta Kristaus vergams. Nors ir koks kasdieniškas pilkas būtų mūsų gyvenimas, sujungtas su Eucharistinė Jėzaus auka, įgauna begalinę vertę. Daugelio pasaulyje neteisybė patyrusio aukų skausmas, suvienytas su Jėzaus auka, sukelt dieviškojo galestingumo ir palaimos bangas. Dar vienas palaiminimas. Gali ateiti laikas, kuomet dėl amžiaus ar ligos tu tapsi paliegėliu. Visuomet jauna tavyje gyvenanti šventoji dvasia, ypatingu būdu suvienijanti tave su Eucharistinė Jėzaus auka, Dievo akivaizdoje pavers šį gyvenimo etapą nuostabiu ir baisingu. Dievo sūnaus įsikūnijimas besąlygiškai atsiduodančio Dievo meilės didysis slėpinys. Jis atsiduoda ant kryžiaus, atsiduoda Eucharistijoje, atsiduoda kaip grina dovana. Dabar gyvendamas kūne gyvenu tikėjimu į Dievo sūnų, kuris pamilo mane ir paukoja save už mane. Kaip atsiliepti šiai meiliai, atsiduodant Dievo sūnui, kuris nusprendė ateiti ir bendrauti su mumis. Eucharistija tai tikroji esatis. Tikėjimu priimame gilę tiesą, regime duoną, tačiau garbiname ir priimame Kristų. Nemažiau tikras yra slėpiningas išganytojo buvimas bendruomenėje, vargšuose, atmestuose, visuose atpirktuosiuose. Gal kartais tai matome žmonių atstumtuosius, tačiau juose slėpiningų būdų yra Kristus. Jis dažnai išeina susitikti su mumis, elgetaudamas mūsų meilės. Man tai padarėte, sako Kristus. Eucharistijoje Kristus padeda mums patarnauti jam vargšo asmenyje. Jėzus esantis eucharistiniame kūne yra mūsų maistas. Jis pasilieka savo mistiniame kūne, kad mes maitintume jį savo tarnystę
švelnumu ir meilė. Šventasis Augustinas sako, atverk ne burną, bet širdį. Mus maitina ne tai, ką matome, bet tai, kuo tikime. Švento Jono Evangelijos prologas sako, pas savuosius atėjo savieji jo nepriėmė, nes atėjo persirengę dailidę, keliaujančių pamokslininkų, nusidėjėlių bičiulių. Istorija kartuojasi. Šiandien Kristus ateina persirengęs vargšų bejėgių, ligotų ir atmestų. Jų akimis jis žvelgia į mus. Per juos šaukia mus be žodžių. Lengva pamatyti ir gerbti Kristų maloniuose, šventuosiuose žmonėse, kurie vilki gerą širdiškumu ir grožiu. Didžiulis iššūkis yra atrasti jį nemaloniuose žmonėse, persirengusi bjauraus ir vargingo žmogaus drabužiais, apsiskarmalavusi fiziškai, psichiškai ar dvasiškai. Tačiau tenys. Įdomu pastebėti, kaip prisikėlęs Jėzus pasirodo savo artimiausiems bičiuliams, o tie jo net pažįsta. Palaiko sodininkų, keliauninkų, virėjų, nepažįstamų. Ir taip toliau. Prisikėlusi Jėzų galima supainioti su bet kuriuo žmogumi, nes jis susitapatino su kiekvienu. Eucharistijoje Jėzų priimame vieną kartą per dieną, stokojančiose daugybę kartų. Šventasis Jonas Chrysostomas sako, ar nori pagerbti Kristaus kūną, negarbink jo šilku, puošdamas šventyklą. Jei išėjęs iš ten palieki jį nuogą šaltyje, pirmiausia pamaitink alkaną, o tuomet tuo, kas jis atlieka, papuoši viešpaties stalą. Puošdamas šventyklą, neatstumk stokojančio brolio, nes ši šventovė žymiai nuostabesnė už aną. Mūsų eucharistinis pamaldumas pasireiškia ne tik lankant švenčiausiai, bet taip pat lankant ligonį, vienišą, senelį, kalinius, priimant svetimšalį, dalijantis savo gerybėmis su įvairių organizacijų pagalba su milijonai žmonių, dėl papiktinančios nelygybės atsidūrusių didžiausiame varge. Trys būdai naudingi – prarasti laiką, praleisti laiką. Klausantis žmonių, kuriems reikia išsikalbėti, tai yra pirmasis būdas. Antrasis – būti su Jėzumi prie tabernakulio. Trečiasis – užtariant pasaulį prie gailestingumo sosto, priimant šventąją komuniją, didžiuliai Kristaus nuopelnai tampa tavo. Aukok juos tėvui už bažnyčios šventumą, už visų atpirktųjų išgelbėjimą. Jonas Paulius II sakė, bažnyčioje greta šventųjų mišių eucharistijos garbinimas yra neįkainojamas. Nuostabu būti su juo ir prisiglaudus prie jo krūtinės, kaip mylimam mokiniui jausti begalinę jo širdies meilę. Kad pajustumėm šią meilę, turime klausytis jo širdies plakimo. Tai vyksta gilioje tyloje. Įeiti į šią tylą reiškia įeiti į amžinybę. Ten, kur gyvena Jėzus, kur atrandami visi pasauliui reikalingi malonės turtai. Jei Saliamonas visoje savo šlovėje sugrįžtų į Jeruzalę, milijonai bėgtų jo pamatyti. O štai čia daugiau negu Saliamonas. Jis yra taip arti. Laimiai daugelis dabar jaučia stiprų kvietimą, kaip Marija iš Betanijos. Mokytas atėjo ir šaukia tave. Nepalikime jo vieno. Jis tiek daug gali mus išmokyti. Vien tik jis žino visą Dievo ir mūsų gyvenimo paslaptį. Ar norime išmokti užtarimo? Jėzus yra geriausias mokytojas. Eucharistija – geriausia mokykla. Popiežius Benediktas XVI Švento Petro aikštėje priėmė milijoną vaikų, kalbėdamas su jais pasakė, kad bus adoruojamas švenčiausias sakramentas. Vienas iš vaikų paklausė, kas yra adoracija? Tai apkabinti Jėzų ir sakyti jam, esu tavo, pasilik visada su manimi. Kas yra užtarimas? Būnant su Jėzumi, prisiimti ir prisiminti,
kad pasaulyje yra daug neteisybės, daug karų, daug vargingumo bei daug alkanųjų. Viena Tibeto legenda pasakoja, kad Buda iššovęs strėlę. Ten, kur nukrito strėlė, ištryško šaltinis. Kas jame nusiprausė, tam atleidžiamas visos nuodėmės ir gali stoti švarus Dievo akivaizdoje. Kai kurie pamaldieji pereina džiunglės, slėnius ir kalnus, ieškodami stebuklingo šaltinio. Ligi šiol niekas jo netrado, kokie mes esame laimingi. Žinome, šaltinį galinti nuplauti pasaulio nuodėmes. Kai Jėzus jau buvo miręs ant kryžiaus, vienas kareivis ietimi perdūrė jam šoną ir to jau ištekėjo kraujo bei vandens. Evangelistas prisimena pranaškystę, kuris sako, jie žiūrės į tą, kurį perdūrė. Kai su tikėjimu ir meilė žvelgime į Jėzų, švenčiausiame sakramente, išsipildo šį pranašystę, tuomet mes esame prieš malonės sveikatos gyvenimo šaltinį. Pasinaudokime šiomis akimirkomis. Švenčiausia adoracija – tai išgydymo, vidinio išlaisvinimo šaltinis. Pasiliekant ramiai, ilgą laiką tyloje, prieš švenčiausiai sakramentą, vyksta gilus vidinis gydymas. Neregimame, prisikėlusio Jėzaus kūno spinduliavime, išeiname iš savojo aš ir įeiname į Kristaus sielą. Užmirštame sunkumus, rūpeščius suvokdami, kad kažkas tuo pasirūpins. Jūs pirmiausia ieškokite Dievo karalystės ir jo teisumo, o visa kita bus jums pridėta. Jėzaus šviesa, ramybė, meilė skverbėsi į adoruojančioje širdį ir ją gydo. Įsiskverbė į jo dvasę ir ją išlaisvina. Tuo pat metu, neaišku kaip, mūsų viduje įrašoma Dievo mintis, planai ir troškimai. Jėzaus jausmai pakeičia mūsų jausmus. Mūsų valia susilieja su Dievo valia. Toks yra tikras šventumas, kuris mus padaro vieną su tris kart šventuoju. Koks dėkingas yra Jėzus, kad jie aplankome. Pavyzdžiui, per vargšus, elgetas ir taip toliau. Būkime drauge su sakramentiniu Jėzumi, kol apsireiš Jėzus Kristus. Jūs mylite jį, nors ir nesate jo matę. Tikėdami jį, nors ir neregėdami. Džiugojate neapsakomu ir šlovingiausiu džiaugsmu, nes žinote, gausia tikėjimo siekinį, tai yra sielų išganimą.